Pirmiausia, turiu jums paskelbti, ar visi čia yra dokumentai. Tai byloje turėtų būti ir yra įdėti dviejų oponentų atsiliepimai gauti. Taip pat yra reikalingi balsavimui vietiniai visi įdėti. Taip pat Rūtos čia įvairūs doktorantūros laikotarpio studijomis susiję dokumentai, protokolai, o taip pat įdėtos yra ir trijų, man atrodo, straipsnių kopijos ir taip pat tai, kas susitikimai dėl narystės daktaro disertacijai, gauti ir visi kiti būtini dokumentai. Tai byla yra patikta tvarkinga ir tada galima, aš tiesiog norėčiau pirmiausia jūsų pažindyti su posėdžio eiga, labai trumpai, yra tokia kaip visada, pradžioje, žodžiu, turiu jums paskelbti, kas dalyvauja pagal reglamentą, turėtų dalyvauti nemažiau kaip vienas oponentas ir nemažiau kaip keturi disertacijos gynimo tarybos nariai ir dabar dalyvauja iš oponentų, dviejų oponentų, dalyvauja profesorius Arūnas Sverdiolas ir nedalyvauja Jūratė Rubavičienė, tačiau pagal reglamentą galima ginti, jei yra gautas oponento raštiškas atsiliepimas, toks raštiškas atsiliepimas yra byloje Jūratės Rubavičienės ir pagal reglamentą galima leisti ginti ir toliau dalyvauja profesorius Dalius Jonkus, docentė Nijolė Keršytė, docentas Mintautas Gutauskas ir docentas Arūnas Mickevičius ir taip pat aš, Gintautas Mažeikis, vesiu šią procedūrą. Ir dabar trumpai tiesiog supažindinsiu su mūsų tolimesnė posėdžio eiga. Taigi, pirmiausia, suteiksime disertantį Rūtai Bogdanavičiūtį žodį, vėliau bus disertanto moksliniam vadovui. Disertanto mokslinis vadovas yra profesorius Leonidas Dorskis, jis yra atsiuntęs tik tai žinutę apie teigiamą atsiliepimą, nebent yra koks nors kitas dar dokumentas. Jo, yra tik tai pats paprasčiausias sutikimo dėl gynybos laiškas, tai tikiausiai, kad net ir nereikės suteikti, skaityti ten. Po to bus pasisakys oponentai, po to atsakys oponentui bus pasisakyta suteiktas žodis tarybos nariams ir
pasisakius jau tarybos nariams ir atsakius jos klausimą, bus teikta auditorijai galimybė užduoti klausimus ir jau po to bus priimtas sprendimas. Ir kaita hermeneutikos. Šią temą pasirinkau siekdama parodyti hermeneutikos atotrūkį nuo esaties metafizikos puoselėjančio stabilaus pažinimo pretenziją. Ir tai bandžiau daryti įsivesdama interpretacinės dinamikos terminą, kaip taikliai atskleidžianti dinamišką egzistencinę hermeneutikos esmę. Hermeneutikoje, vertėtų pažymėti, kad hermeneutikoje būtent šis terminas nėra vartojamas, tai aš įsivedžiau, tačiau jis yra vartojamas kitose kontekstuose, tarkime, teologiniuose traktatuose, sociologijos, taip pat analizuojant žmogaus ir robotų santykį. Aš bandžiau perkelti šį terminą į hermeneutikos sritį, jį apibrėždama taip. Interpretacinės dinamikos terminas apibrėžiamas kaip kalba medijuotas interpretacinis supratimo būdas, kuris reiškia nepabaigiamą interpretacinį judėjimą, atribuojantį nuo stabilaus pažinimo pretenzijų. Šis apibrėžimas ganėtinai platus, tačiau kadangi interpretacija, suprantu, kaip universalizuota šiuolaikiniame hermeneutikos kontekste, būtent dėl šios priežasties pasirinkau gana platų apibrėžimą. Šis terminas įgyja tai universalią prasmę, bet kokiame supratime medijuotojai per galvą veriasi interpretacinė dinamika. Šio darbo tikslas buvo atskleisti interpretacinės dinamikos pobūdį ir parodyti jos kaitą hermeneutikoje. Ir tam pasitelkiau uždavinius – atskleisti centrintos interpretacinės dinamikos 19-20 amžiaus vokiškojoje hermeneutikoje, analizuojant A. interpretacinės dinamikos užuomazgas romantinėje hermeneutikoje, dialoginė interpretacinės dinamikos klaida, įcentrinė interpretacinė dinamika meno plotmėje ir įcentrinė interpretacinė dinamika vaikiškumo plotmėje. Antras uždavinys – atskleisti išcentrinės interpretacinės dinamikos transformacijoje postmoderniojoje hermeneutikoje. Ir tai bandžiau daryti analizuodama. Išcentrinė interpretacinė dinamika postmoderniojoje hermeneutikoje, po to Gadamerio dinamiško dialogo pastanga neįmanomose debatuose ir išcentrinė interpretacinė dinamika pragmatinė edifikacinė Ročio hermeneutikoje. Tam pasitelkiau tokius metodus, kaip intertekstuali filosofinių tekstų analizė, hermeneutinė tekstų ir jos išryškėjančių koncepcijų interpretacija, hermeneutikos koncepcijų lyginamoji analizė ir filosofinė kritinė refleksija. Darbo struktūra. Darbas yra suskirstytas į dvi dalis, atsižiūrint į jau suformuluotus uždavinius, siekdama atskleisti į centrinę ir išcentrinę interpretacinę dinamiką. Darbas suskirsčiau į dvi dalis. Pirma būtų į centrinę interpretacinę dinamiką 19-20 amžiaus vokiečių hermeneutikoje. Paminėsiu, kad į centrinę interpretacinę dinamiką aš apibrėžiu taip. Tai yra nepabaigiamas, tačiau kryptingas interpretacinis judėjimas centro kaip tiesos akimirkos tvirties. Antra dalis iš centrinė interpretacinės dinamikos transformacijoje postmoderniojoje hermeneutikoje. Iš centrinė interpretacinė dinamika apibrėžiau kaip nepabaigiama ir nekryptinga interpretacinį judėjimą nuo centro, kuomet dekonstruojami bet kokie prasmės vienumai. Taip suskirščiau, siekdama parodyti interpretacinės dinamikos transformaciją iš centrinės į centrinę. Pirmoje dalyje aptariamos interpretacinės dinamikos užuomazgos romantinėje hermeneutikoje ir šios dinamikos išsiplėtojimas ontologinėje hermeneutikoje, atstovaujamojo Heideggerio ir Gadamerio, analizuojant šių autorių meno bei istorijos sampratas. Antroje dalyje parodoma interpretacinės dinamikos transformacija
virsmas iš centrinė interpretacinė dinamika postmoderniajame kontekste. Ir tai daroma analizuojant ontologinės hermeneutikos daugiausia Gadamerio santykis su Derrida dekonstrukcija ir Ročio pragmatizmu. Aptariant dekonstrukcinės hermeneutikos, galimus dekonstrukcinės hermeneutikos ir pragmatinės hermeneutikos variantus. Taip, šio darbo naujumas. Šiame darbe pasirinkau strategiją analizuoti daugybę skirtingų autorių pozicijų susijusių su interpretacinės dinamikos problematika, taip siekdama atskleisti egzistuojančių sampratų įvairovę, bendras analizuojama problematika siejama kontekstą ir kartu parodyti savo poziciją, kurios laikomas ir disertacijoje. Galbūt tai per daugybę skirtingų pozicijų, galbūt ši pozicija šiek tiek paskendusi, tačiau jau bandžiau suformuoti kokią techniką. Tai bandžiau daryti atitinkamai pasirinkdama ir priartindama tam tikras filosofinės pozicijas. Vienas skirtumo kaip aktualesnės už kitas, tam tikrose kontekstuose, svarbiose atskleidžiant interpretacinės dinamikos problematiką. Disertacijoje lyginamos šios pozicijos – romantinės ir ontologinės hermeneutikos, hermeneutikos ir dialogo filosofijos, Gadamerio hermeneutikos ir Derrida dekonstrukcijos, Gadamerio ir Ročio edifikacinės hermeneutikos, taip pat Ročio ir Derrida dialogo sampratos, Kaputo ir Tavėjo sampratos. Ir tai daroma bandant išryškinti lyginančios autorius, tai daroma bandant išryškinti savus aspektus ir savas išvadas. Ir taip parodoma savo poziciją, taip pat kritiškai reflektuojant tam tikras pozicijas. Pavyzdžiui, Gadamerio romantinės hermeneutikos traktavimą, taip pat Derrida pozicija santykyje su Gadamerio pozicija, taip pat Ročio edifikacinės hermeneutikos, kritikuojant Ročio edifikacinės hermeneutikos tapatinimas su Gadamerio hermeneutika. Ir pabandžiau detaliau suformuluoti punktus, tai būtų detalesni punktai. Pasitelkiant interpretacinės dinamikos terminą, sakiau, siekiama atskleisti dinamišką interpretacinio supratimo pobūdį, įsimesgant 19 amžiaus romantinėje hermeneutikoje, išplėtota ontologinėje hermeneutikoje ir itin aktualizuota universalizuotos hermeneutikos kontekste šiandien. Analizuojant interpretacinės dinamikos pobūdį bei kaitą hermeneutikoje nuo 19 amžiaus iki šiandieninės universalizuotos hermeneutikos suformuovau į centrinės ir išcentrinės interpretacinės dinamikos perskirą. Analizuojant mokslinės epistemologijos kritiką iš romantinės hermeneutikos perspektyvos formuojama tezė, kad jau romantinė hermeneutika savo interpretacinio supratimo samprata tampa opozicija moksliniai hermeneutikoje ir pabrėžiama prieš, žvelgiant iš ontologinės hermeneutikos tradicijos, ypač ir Gadamerio perspektyvos, romantinė hermeneutika dar netitrūksta nuo mokslinės epistemologijos, tačiau šiame darbe, pasitelkdama skirtingus šiuolaikinius šią hermeneutiką mėginančius naujai aktualizuoti autorius, bandžiau grįsti tokią poziciją, kad romantinė hermeneutika tampa opozicija moksliniai epistemologijai dėl skirtingos savo mokslo sampratos. Šios pozicijos pagrindu ontologinė hermeneutika, kuri pati linkusi priešinti save romantiniai hermeneutikai, atskleidžiama kaip vis dėlto pratęsinti 19 amžiaus hermeneutikos tradiciją. Toliau, analizuojant dialoginę interpretacinės dinamikos sklaidą hermeneutikoje, atskleidžiama skirtinga romantinės ir ontologinės hermeneutikos interpretacinės dinamikos sklaida santykyje su žydiškoje dialogo filosofija. Analizuojant ontologinės hermeneutikos interpretacinės dinamikos išsklaida tarp savęs ir kito, atskleidžiamas haidegeriškas ir gadameriškas dialogo pobūdis. Gretinant analizuojamas skirtis tarp hermeneutinės interpretacinės dinamikos ir dinamiško lemniško begalybės mąstymo. Tačiau pabrėžiu, kad gretinant analizuojamas skirtis, jokiais būdais begalinė interpretacinė dinamika hermeneutikoje netapatinama su lemniu begalybės mąstymu. Toliau analizuojant įcentrintą
Interpretacinė dinamika hermeneutinėje laikiškumo plotmėje išryškinamas šios dinamikos sklaidos pobūdis Heideggerio faktiškumo hermeneutikoje ir Kadamerio istoriškai paveiktos sąmonės koncepcijoje. Aš pabrėžiau interpretacinės dinamikos sklaidą anapus objektyvizmo ir relativizmo. Svaršiau Kadamerio formuluojamą, svaršiau ir analizavau problemindamą, taip pat formuluojamą skirti tarp geresnio ir kitokio supratimo. Analizuodama įsitraukimo į dialoginį interpretacijos vyksmą, kriterijų geresniam supratimui ir kritiškai reflektuodama Kadamerio siūlomą distanciacijos kriterijų kaip įgalinantį įsitraukimą į tą interpretacijos vyksmą. Galiausiai bandžiau parodyti, kad skirtis tarp geresnio ir kitokio supratimo čia yra nepaneigiama, tačiau surelatyvinama. Taip pat, analizuojant interpretacinės dinamikos pobūdį hermeneutikoje, parodoma šios dinamikos transformacija. Centriškai orientuotos interpretacinės dinamikos būdingos filosofiniai hermeneutikai virsmas iš centrinė interpretacinė dinamika būdinga postmoderniai hermeneutikai. Pastaroji hermeneutikos versija darbe traktuojama kaip kilusi iš 20 amžiaus ontologinės hermeneutikos, laikantį ją esminė ašimi ir iš jos nepaneigianti, greičiau ją transformatyviai pratesinti. Ši nuostata grindžiama atitinkamų filosofinių koncepcijų pasirinkimų ir dėliojimų. Pasitelkiant tokius autorius kaip Davėjų Kaputo, o taip pat ir patį Kadamerį, kuris neįmanomose debatuose išvelgia hermeneutikos bendrų taškų su dekonstrukcija, darbiai rodinėjamas hermeneutikos ir postmoderniosios dekonstrukcijos priešinimo būdingo deridanio apibristumas. Toliau, analizuojant Kadamerio ir Derida neįmanomus debatus, bandžiau kvestionuoti Derida postuluojama stabilaus dinamiško supratimo priešpriešą, neleidžiančią megsti dialogo tarp hermeneutikos ir dekonstrukcijos. Bandžiau teikti, kad būtent į centrinio ir iš centrinio interpretacinės dinamikos nukreiptumo priešpriešą yra hermeneutikos ir dekonstrukcijos skirties pagrindas. O toks pagrindas radikaliai neatskiria, nes saugo interpretacinės dinamikos bendrumą tiek hermeneutikoje, tiek dekonstrukcijoje. Analizuojant interpretacinės dinamikos atvirumo problemą, atvirumo kitam problemam, Kadamerio tapatumo, dinamiško tapatumo ir neradikalios skirties žaismės supratime išryškinama kaip paradoksaliai atviresnė už Kadamerio, už Derida visą skaldančios radikalios skirties mąstymą anapus bet kokio tapatumo. Taip pat traktuojama jo Kadameris neįmanomose debatuose siekdamas mėgsti dialogą su Derida dekonstrukcija atskleidžia interpretacinės dinamikos bendrumą kaip vienintį hermeneutiką su dekonstrukcija. Tokia Kadamerio dinamiško dialogo pastanga šiame darbe formuojama kaip derybiško hermeneutikos ir dekonstrukcijos supriešinimo dekonstrukcijos, logiškai tarčiant Derida dekonstrukcijos sampratą. Gretinant Rorčio socialinio polilogo sampratą su Kadamerio tarpasmeniniu dialogu, išryškinama, kad abiejose tose dialoguose skleidžiasi interpretacinė dinamika, tačiau skiriasi jos nukreipimas į centrinę ir į centrinę ir į centrinę kryptimis, kartu pažymimas į savo subjektų autonomijos bendrumas. Toliau, gretinant Ročio socialinio polilogo sampratą su Derida bei Levino dialogu, su kitu iš centrinės interpretacinės dinamikos nukreiptumas tampa vienijančiu elementu. Tačiau šias sampratas atskiria skirtingos subjekto autonomijos ir paties socialumo traktuotės, kurios kartu sąlygų yra gerokai skirtinga, kaip bandžiau parodyti disertacijoje Rorčio ir Derida bei Levino iš centrinės interpretacinės dinamikos pobūdį.
Derida ir Levino radikaliosios skirties siejamos su kitybės sampratose, iš centrinė interpretacinė dinamika, kaip bandžiau formuluoti išvadą, atrodo įgyjusi radikalesnį pobūdį negu Rorčio pragmatinėje hermeneutikoje. Tačiau pastaroji teorija paradoksaliai pasirodo esanti žymiai arčiau relativizmo negu Derida ir Levino sampratos. Ir galbūt dar perskaitysiu išvados mus, kai kurie punktai kartuojasi. Išvados interpretacinės dinamikos sampratos pradmenys aptinkami 19 amžiaus romantinėje dvasios mokslo hermeneutikoje. Su interpretaciniu supratimu romantinėje hermeneutikoje siejami šie principai. Panaikinta subjekto-objekto pozicija, supratimo erdviškumas, gyvenimo patirties sureikšminimas, istoriškumo bei prietarų reikšmės suvokimas. Romantinė hermeneutika yra svarbi ontologinės hermeneutikos ištaka. Stabilių epistemologinių pagrindų kritika ontologinėje hermeneutikoje siejama su tokiamis romantinėje hermeneutikoje užsimezgusiomis šių pagrindų kritikomis. Subjekto-objekto dichotomijos kritika, pažinimo kaip teisingos objektybės reprezentacijos suvokimo kritika, įsitikinimo, kad protas gali išlaisvinti šališkumų, prietarų ir tradicijos kritika, tikėjimo, kad savirefleksijos gale mes galime peržengti istorinį kontekstą ir pažinti daiktus tokius, kokie iš tiesų yra kritika. Interpretacinė dinamika hermeneutikoje skleidžiasi dialogiškai. Romantinėje ir ontologinėje hermeneutikoje tiesiog bandžiau spręsti tam tikrą santykį su relativizmu. Vis dėlto aš matau skirti, kad Gadamerio supratimas saugo išsaugo tą ribą tarp geresnio ir kitokio supratimo. Geresnis ir kitoks supratimas nėra lygų. Tuo tarp, pavyzdžiui, Rorčio sampratoje geresnis ir kitoks supratimas mes galime tapatinti, nes čia yra, nes šis sampratai yra ties relativizmo riba. Tuo tarpu